God. Курица, Вики? Да. Курва, Рица? Селестия, с грайндом, так далее. А, это вот Ларис, типа, кошку же вообще. А что рыгать надо было? А что нас не чарово, я все запел. What? Pirmo atemto. O čia rivelis šitą tas modą daro ar ką, blėt? Rašo kompe? Ką žinu, jis ant 70, tai aš nesuprantu, ar jis čia tas modą, tai? Nu, nulio gyvaro. Tai ką žinu, tada jis ant pino tau dabar kūro. Ką? Jo, jis nu nulio gyvaro. Laimės. Pa, jeigu dabar netiukin 7-9. Pa, trebu pasakšinu, pasakė kažką normaliai. O! Netiukinu, čia pointą. Pa, čia, jeigu sakšinu, čia nuo nulio, vat. Čia nuo nulio! Nu. Dabar nuo bugo nemirk. Imagine imirk. Nemirė nuo nulio! Imagine imperiją. Čia niukestas yra. N-word pasakykit. Ne, ne. Imagine. Jis ant 9, what the fuck? Come on! N-lexas bus. O, N-lexas! No way, kad jis perys. No way, NX tikras davai. Come on. Jau. Jau. 9-9. Eik, tu matai. What? Hello. Let's go. This game. This level does not deserve a reaction. Let's go!
Ali, projekt Ali. Išėk taip iš minė. Perėjai, blėt. O koks ID 500 tuoj pa. Vat. Nice, veikia GG. GG, nafti. Kas šiandien per dieną galit paaiškinti? Visi kūro viską perėna, blėt. Marinolį davai perėkta. Nes dar bus mėnė. Na ką čia pasai, blėt, per haikonai, nakui. Čia Gordonas Freemanas, nakui, blėt. Aš omenę reakciją pakažiau. Kur tas veitas jaubanas? Kaip man tai ras, blėt, pa? Profile. Nu gerai, nes man. Oi, blėt, netyčia blokai pasau pats. Ne, aš jau ką dainą jau susiradau. Ai, tai jau atsisinti? Nes aš to įmačiau į kriemą. Jo, aš sakau, kad bandžiog random bandau parsijus dainą, man nori, kad stokus pirkčiau, įmetė kažkokią website. Kas čia, blėt, pastavė, blėt, per backgroundus, na, tengi nėra background. Bandymas pasidaryt custom backgroundą, bet nepaėjo, tiesiog. Aik, tu galėjo būt. Tiesiog nepaėjo. Vos 10 tūkstančių atento. Aš apmūkai ištrakau 14 tūkstančių. Eik, tu dar plus checkpointą. Kas čia? Čia negaliu checkpointą dėt, man atrodo, normaliai. Jo. Buja prasme, bet jis jį palėmė. Nu jo, viskas priklauso, blėt. Zalupa jauna. Einam, blėt, eisim skaitėk. Skaitėk ir tiek ir vui. Ir kart skaitėk. Tič. Kur pusė žmonių streamina, blėt. Ir nekas nežiūrim. Čia žiūrgi patas marinolį plėpina. Nu aš taip biškį patukas darau, tai negaliu. Kokius durnus drakonus klepinu. Normaliai čia žmonių, blėt.